Labą dieną, trečiadienį, balandžio antrąją, su jumis naujienos per 5 TV ir trumpa šiandienos įvykio apžvalga. Svedbanko analitikai šiandien pristatė Lietuvos makroekonomikos apžvalgą, kurioje 2014-2015 metų Lietuvos bendrojo vidaus produkto plėtros prognozę sumažino po 0,5% ir teigia, kad šalies bendrasis vidaus produktas šiemet augs 3, o kitąmet 4%. Tai, pasak ekspertų, lėmė grimstanti Rusijos ekonomika ir dramatiškas rublio nuvertėjimas. Visgi Svedbanko prezidento patarėjas Gitanas Nausėda šiandienos pranešime nemažai dėmesio skyrėsi ekonominiai Rusijos situacijai. Mano, kad dar sunku vertinti, kokią įtaką tai turės mūsų šalies ekonomikai. Rusijos rublio silpnėjimas, Rusijos ekonomikos lėtėjimas labai apčiuopiamai veikia Lietuvos verslą jau dabar. Ir jau turbūt pirmo ketvirčio rodikliai patvirtins užsienio prekybos, kad eksportas į Rusiją auga toli gražu nebe tokiais tempais, jeigu apskritai auga. Ir kad šita tendencija matyti išliks ne keletą mėnesių, o gal net keletą metų. Šiemet mūsų šalyje ekspertai žada atlyginimų kilimą, o 2015-aisiais galime tikėtis didesnės minimalios algos. Kad atlyginimam didėti, toliau egzistuoja visos prielaidos dėl to, kad nedarbo lygis mažės. Atsiranda struktūrinio nedarbo reiškinys, kurį mes įvardėjame, tiesiog darbo jėgos pasiūla ir paklausa netitinka viena kita pagal pasiūlą ir paklausą, susidaro darbuotojų deficitas, darbuotojus teks gaudyti rinkoje, konkuruoti vieniems su kitais. 2015 metų, sakykime, perspektyvoje akivaizdžiai matyti, kad dar kartą bus didinama minimali mėnesio alga. Sunku įvertinti, ar tai bus daroma nuo metų pradžios ar šiek tiek vėliau, tačiau manau, kad bent 10% tikrai yra realios prielaidos ją pakelti. Kalbėdamas apie euro įvedimą, Gitanas Nausėda pabrėžė, kad šiuo metu mūsų šalis atitinka visus keliamus kriterijus ir sparčiai juda bendros Europos valiutos link. Rusijos veterinarijos tarnyba paskelbė, kad nuo balandžio 7-osios iš Lietuvos ir Lenkijos nebeįsileis gatavų mėsos produktų, kuriuose yra kiaulienos. Anot Rusijos tarnybos susirūpinimą kelia pirmiausia tai, jog esą Europos Sąjungoje nekontroliuojamas visas mėsos produktų gamybos procesas ir afrikinio kiaulių maro protrūkis mūsų šalyje. Esą neatmestina tai, kad ši pavojinga liga toliau plinta Europos Sąjungoje. Lietuvoje ir Lenkijoje nustačius afrikinio kiaulių maro atveju, Rusija jau uždraudė gyvų kiaulių ir kiaulienos importą iš visos Europos Sąjungos ir iki šiol įsileido tik 72-80 laipsnių temperatūroje apdorotus mėsos gaminius, tai yra tik virtas dešras. Rusijos veterinarijos tarnyba artimiausiu metu planuoja vizitą į Baltijos valstybes, kur su veterinarijos tarnybų vadovais aptars susidariusią padėtį. Nuo gegužės mėnesio šalyje žadama imtis koordinuotų veiksmų šešėlių iš sveikatos apsaugos sektoriaus išgyvendinti. Sveikatos apsaugos ministras Vytenis Povilas Andriukaitis ir kitos už kovą su korupcija ir darbo teisės nuostatų laikymasi atsakingos institucijos pasiryžę aiškintis, kaip mūsų šalies medikai suspėja dirbti keliose įstaigose ir ar tokios paslaugos kokybiškos, taip pat ar gydytojai gauna teisėtas pajamas. Iš 14-15 tūkstančių Lietuvoje dirbančių medikų maždaug 911 dirba trijuose ir daugiau darbų. Specialiųjų tyrimų tarnybos atstovų teigimus, sveikatos apsauga yra vienas labiausiai korumpuotų sektorių Lietuvoje. Tad siekiant panaikinti nelegalius mokėjimus, gydytojus reikia koordinuoti žinybų veiksmais. Antrą dieną besitęsiančiame NATO užsienio reikalų ministrų susitikime vieningai pasmerkta Rusijos karinė intervencija Ukrainoje ir Krymo aneksija, tačiau palikta galimybė politiniam dialogui ambasadorių ir aukštesnių lygmenių. NATO narės sustabdė bendradarbiavimą su Rusija, o Aljanso generalinis sekretorius Andersas Fogas Rasmusenas paprašė karinės vadovybės apsvarstyti papildomas priemonės, kad būtų sustiprinta Aljanso gynyba. Bet nepaskelbtas joks konkretus sprendimas dėl karinių pajėgumų didinimo rytų Europoje. NATO santykiai su Rusija dar kartą bus peržiūrėti kitame susitikime birželio mėnesį. Nuo šiandien balandžio antrąją kartu su pasakų kūrėjo Hanso Kristiano Anderseno gimtadieniu pasaulyje švenčiama tarptautinė vaikų knygos diena. Tad daugybėje šalių rengiamos vaikų ir jaunimo literatūros savaitės organizuojami geriausiams pasaulio vaikiškoms knygoms skirti konkursai ir parodos. Na ir tradiciškai vis kita šalis gauna teisę kurti tarptautiniai vaikų knygos dienai skirtą plakatą ir rašyti laišką skaitytojams. Šiemet viso pasaulio mažuosius skaitytojus kreipiasi ir skaityti ragina
kalbėjausi airių rašytoja, vertėja ir leidėja Siobhan Parkinson, akcentuojanti didelį dėmesį mūsų vaizduotės svarbai. O įspūdingą vaikų knygos dienai skirtą plakatą kūrė Airijos paveikslėlių knygų kūrėja Niema Šarkiai. Nuo specialią vaikų literatūrai skirtą laidą kviečia žiūrėti ir knygos per 5 TV laidos kūrėjai. Joje diskutuos knygų vaikams iliustruotojas ir rašytojas Kęstutis Kasparavičius, literatūros tyrinėtojas Kęstutis Turba bei daugelis kitų. Žiūrovų laukia pažintis ir su australų rašytojo Sonja Harnett ir Suomijos vaikų ir jaunimo rašytojo Timo Parvela bei pokalbis apie literatūrinius tabu vaikų knygose. Sužaistos pirmosios UEFA čempionų lygos turnyro ketvirtfinalio etapo varžybos. Manchesterio United klubas rungtynės namuose su Müncheno Bayern ekipa baigė lygiosiomis 1-1. Pirmieji išsiveržė Manchesterio United netrukus sulaukė priešininkų klubo, tai yra Bastiano Schweinsteigerio atsako, kuriam besibaigiant rungtynėms parodyta raudona kortelė. Kitame mače Barselonoje taip pat užfiksuotos lygiosios. Svečių ekipa Madrido Atletico klubas pasižymėjo pirmoji, tačiau rezultatą išlygino vienas iš Barselonos lyderių. Atsakomieji šių komandų mačai vyks kitą savaitę, nuo šiandien į kovą Paryžiuje stos vietos Paris Saint-Germain ir Londono Chelsea klubai, Madrido Realas priims Borusijos ekipą. Pažvelkime, ką artimiausių metų mums žada sinoptikai. Laimiai balandžio pirmosios prognozės apie grįžtančią žiemą neišsipildys ir šiomis dienomis sulauksime panašių į šiandieną orų. Ateinančią naktį kritulių nenumatoma, dvelks silpnas vėjas, tiesa spės atšalti iki 7 laipsnių, na o rytoj dieną pasirodžiusi saulė orą išildys iki 7-11 laipsnių šilumos. Kągi šiandien sakome geros likusios dienos, dėkui už dėmesį ir iki rytojaus.